Taigi, sveiki visi žiūrintys šį video. Su jumis būsiu vėl aš, Wolfspe. Galite mane vadinti Wolfu. Šį kartą žaisime žaidimą Firestarter. Žaidimas yra idealus Quake'o trečio klonas, kuris yra žaidžiamas arenose ir panašiai. Jeigu pademonstruoti, tai galime pradėti žaidimą, esame dabar pagrindiniame meniu. Atsiųsime tą pagrindinį pasirinkimą sukurti savo žaidėją ir skirtingas klases. Pasirinksiu standartinį, su kuria pradėjau. Įsivesiu vardą Wolfas. Wolf, paprasčiausiai. Pasirinksime kokį nors vieną iš trijų kostiumų. Pasiimu antrą ir spalva. Oranžinė. Turime daugiau. Viso veikėjo prašymas. Mūsų veikėjas yra labiausiai balansuotas iš visų. Visi koviniai įgūdžiai labai paveikia išgyvenimą žaidime ir kovos stilių. Pagrindiniai pradiniai įgūdžiai naudotis sunkiaisiais ginklais, beveik jokių problemų su greičiu. Ir aišku, šaudysime taikliau negu su kitais veikėjais. Tai galim pradėti. Spaudus Start Game ir nuėjome į pagrindinį lygio aprašymą, kuriame matome, kad mes galim pasirinkti sunkumo laipsnius. Aišku, mes nebūsime labai žiaurus, per savo pasirinksim normal. Turime statistikos lentelę, kurioje rašome žaidėjai, kurie surinko tam tikrą taškų skaičių. Aišku, visa tai vyko šiame kompiuteryje. Čia aš pats visus kartus bandžiau žaidimą žaisti, surinkti rezultatus, tai perėjau kelis kartus tą misiją. Va, mūsų informacija, kokius priešus sutiksime, kokį ginklą gausime, visas tekstas, kuris aiškins mums viską, apie kiekvieną objektą aprašytą. Ir pradėkime žaidimą. Kaip sakiau, žaidimas yra ideali Quake'o trečio kopija. Tačiau jinai daugiau pažengusi. Jeigu nueisime į options, nueisime į žaidimą. Turiu keletą dalykų išjungęs, tai yra slowdown ir jump salter. Tai yra du efektai, kuriuos mes greit pamatysime. Aš pajungiau. Mes iš karto pasitinka pasveikinimo žinutę. Turime mini žemėlapį, visai mūsų interfejsą. Paaiškina apie ginklus. Mūsų pirmasis ginklas. Be pjūklo yra automatas. Tas daikčiukas yra gyvybės. Jau mums dabar nereikia. Žemėlapis rodo mums leisti žemyn, pasimti kulkų. Taigi nusileidome žemyn. Turime tokią mažą areną ir dvi raudonos užrakintas duris. Mums dabar išmetė paaiškinimą apie šokinėjimo platformas ir matot, pirmas efektas yra salto, kai mes šokime ant tokių platformų. Ir parodo, ką mes kasame prieš mus. Pirmas mūsų monstras ir pataikė. Ir kaip matome, turime sulėtėjimo efektą, kurį pajungiau. Jeigu priešas prisiartinimo prie mūsų. Dabar truputėlį ištuštinkime mes jas čia. Tuštinkime tą vietą. Ir mes gavome sakyti paaiškinimą apie artefaktus. Ir prie pat jų atsirado. Ir bingo paėmė. Jeigu matėte, gal prieš išmetą
sielas. Kiek suprantu, tos sielos paveikia mūsų rezultatą. Ir dar kažką tai paeiti, tai nežinau tiksliai, nes žaidimo nesu perėjęs, tačiau esu žaidęs labai seniai nuo savo seno kompiuterio, kuris vos galėjo paveikti tą žaidimą, kaip turėjo kompiuteris dirbti taip sunkiai. Dabar kaip matote, jau laisvai, danguoj, žaidimas veikia. Ir dabar mums rašo apie sekančią zoną, kuri mums dabar atsidaro. Yra dvi durys. Pro zonoje gausime municijas, kaip buvo mums rodo mini žemėlapyje. Ir turime naujų priešų. Grįžtume vėl ir atsikratome tų mažų kliūčių. Turime teleportaciją, kur pradžioje buvome, kuri nuveda mumis į antrą teritoriją. Ir kaip matote, turėsime daugiau negu vieną artefaktą. Jei matote viršuje, turime artefakto galiojimo laiką. Jeigu mes nepaimsim artefakto, žaidimas baigsis ir turėsime vėl per naujo žaisti. Tai yra užskaitomas kaip pralošimas. Ir jeigu dar pastebėjote, mini žemėlapį mums rodo priešus. Ir tuo pačiu ką tik parodžiau antrą šaudimo metodas su tuo pačiu ginklu, tai yra granatsvaidis. Paspaudus dešinį pilies mygtuką, išsviesime mes sprogmenų pildytą granatą, kuri ištaškys priešus staigiai. Šaudame ir metame granatą. Na, nemetame, bet iššauname. Jeigu norite pamatyti, galiu parodyti, kaip jis įtaško priešas. Pukšt. Mėsgaliai nuskraido. Jeigu turim artefaktą, pasimtyti. Man labai patinka tas sulėtinimo efektas. Nors norėčiau aš jį labiau išjungti. Šiaip granatos dabar kažkaip jos labai kreivai šaudo. Ne visą laiką pataiko. Ir ką, pabaigim žemėlapį, matome, kad ne visus reikėjo priešus užmušti, tai spėjau, kad kažkoks yra laiko tarpas, kurį mes turim pereiti žaidimą, paimdami visus tinkamus artefaktus, tai kažkoks yra kaip ir, nežinau, kažkoks reikalavimas. Vienu žodžiu, tęsim toliau, tai pabaigus šitą lygį mes gavome įgūdį naują, kuris pagal aprašymą mums parodo, kad jeigu mes panaudotume šitą įgūdį, ir šaudytume į kokį nors bet kokį priešą ir šalia esantis priešą jo pradėtų pulti saviškį. Tai saviškis, tai jisai būtų puolamas ne vien manęs, bet ir visų tų aplinkui savi esančių priešų. Tačiau šitas efektas neveikia ant visų priešų, kaip mes matome apačiau. Ir gavome dar papildomų priedų, paimti daugiau municijos ir daugiau žalos daryti su energiniais ginklais. Tačiau mes energinių ginklų dar kol kas negavome. Ir galim daryti prielaidą, kad šiame žaidime turime tikrai nemažai ginklų. Manyčiau, imsiu ekstra municiją, kad turėčiau daugiau. Ir trumpas paaiškinimas. Dar gavome papildomai greičio. Tai mes spėjau, kad mes lakstysime greičiau arba šaudysim greičiau. Šito aš nežinau ir nesusitikinęs. Tai reikės ilgainiui išbandyti, pasižiūrėti, kokie rezultatai bus.
Taigi, šito video baigiame ir kada nors aš nusiųsiu dar papildomą vaizdo įrašą ir tikiuosi pažiūrėsime daugiau šito vaizdo įrašo. Dėkuoju, kad žiūrėjote ir susimatysime kitame vaizdo įraše. Iki.